Sveiki. Vėl eilinė mūsų transliacija šį kartą iš Briuselio. Neeilinė, nes tu pradėjai. Tai kadangi čia tokia gavom studiją šiek tiek prastesnė negu ankstesnės, tai Rasa čia leido man pasireikšti. Aš dabar būsiu čia vedantysis ir žurnalistas ir dar aš pagalvosiu, ar Rasai iš viso suteik žodį. Tai bet juokai iš šona ir iš tikrųjų smagu vėl pasimatyti. Na ir iš tikrųjų šitą savaitę. Prabėgo savaitė labai greitai, gal jau ir tokio daros įprastinė, daug darbų, daug susitikimų, daug bėgimo, kaip mes čia vadinam, ne tiek daug galbūt tokių stambesnių įvykių, bet poro tikrai aptarsim. Tai vienas iš jų be abejo yra tai, kad štai tik prieš gerą pusvalandį baigiam balsuot eilinius klausimus, bet tai buvo paskutinis kartas, kai balsavom kartu su Didžiosios Britanijos atstovais. Vakar vyko, parlamentas pritarė svarbiam dokumentui. Trečiadienį. Taip, tai trečiadienį pritarėm dokumentui, kuris palaimino tą sutartį, vadinkim taip, skirybų sutartį, liūdnų skirybų sutartį, bet ne piktų skirybų. Tai gal, Rasa, tu gali šiek tiek apie tą emociją. Na, vakar buvo tokių, aš taip pavadinau, elegiškų emocijų. Taip. Buvo ir garsių faražo kalbų, bet buvo ir nuoširdžių, man taip atrodė, britų ašarų. Taip. Tai gal tu apie tą emociją truputį? Na ką čia, aš buvau dėjus ir savo Facebooką ir daug kur per socialinius tinklus ėjo ištraukos iš tos gražios dainos, kurią atsisveikinom su britais, škotų dainos atsisveikinimą su draugais. Ir tikrai buvo daug verkiančių. Aš prisipažinsiu, šitame parlamente nespėjau susidraugauti su britais konkrečiai, todėl kad mūsų frakcijoje jų nebuvo. Bet labai žinau, tikrai labai aukštą kokybę, jeigu taip galima pasakyti, britų politikų, kurie yra, na, tikrai aš sakyčiau, patys labiausiai pasiruošę būti parlamentarais, ko gero. Dėl savo gebėjimo kalbėti, apie reikalą, konkretus, bet kartu ir su humoru. Tai aišku, Europoje trūks jų ir ką čia kalbėt. Buvo verkiančių ne tik tai iš britų pusės. Šiandien mačiau ir mūsų bičiulį iš žaliųjų frakcijos, iš Vokietijos Legodinskį, kuris ašaroja ir vyrai, ir moteris. Iš tikrųjų toks graudus, skausmingas laikas. Taip, tai iš tiesų, na ir čia tik tai galim turbūt gal keletą žodžių, nors jau čia nemažai buvo kalbama apie Brexitą, bet keletą žodžių apie priežastis. Ir matyt, na, aš bent pats manau, kad priežasčių, kodėl Brexitas įvyko, buvo ir yra žymiai daugiau ne pačioje Europos Sąjungoje, jos institucijose, kur visada galima atrasti ką nors blogo, ką nors taisytino, ką nors negero, vardan ko ir mes čia dirbam ir stengiamės, bet didžioji dalis priežasčių iš tikrųjų buvo pačioje Britanijoje. Ir, na, mano manimu, nemažai tų priežasčių yra susijęs su istorinė Britanijos patirtim, su ta jos, na, kaip jie patys traktuoja, šlovinga imperijos istorija, kai Britanija skelbdavosi, kad saulė joje nenusileidžia, kitaip sakant, užėmė didžiulius plotų žemių, 19 amžiaus pabaigoje, 20 pradžioj. Na ir va ta tokia savivoka, kad Britanija yra kažkas ypatingo ir kad jinai gali valdyti pasaulį, arba jinai turėjo tą patirtį, valdė visą pasaulį, ten geriau ar blogiau, čia nesiginčysim, visko matyt buvo, bet štai su tą patirtim tapti dalimi organizacijos, dalimi sąjungos, kuriame tu esi jau lygus su visais. Ir dar reikia skraidyti Briuselį. Ir dar skraidyti Briuselį, ir vis tiek yra Europos komisijos vadovas, yra tarybos pirmininkas, ir jie jau, no, taip galim sąlyginai vadinti, kad jie yra virš tavęs. Tai vat, man atrodo, kad čia Britam buvo labai, labai sunku tai įveikti. Bet aš gal čia ir pabaigčiau, nu, tą istorinę tokią apžvalgą, bet mano manimu, vėlgi, kas yra, ką yra svarbu matyti, ir tai turbūt ir yra susijęs su tuo, kad tai nebuvo Europos Sąjungos vis tik tai problema, kad Europos Sąjungoje, pačioje, vadinkim taip, kontinentinėje Europos Sąjungoje, mano manimu, Brexitas sukėlė priešingą reakciją. Bent jau kol kas dabar. Bent jau kol kas. Ir iš tikrųjų paramos tarp visuomenės, tarp žmonių
Taip pačiai ES vienybės idėjai yra daugiau negu buvo iki Brexito. Tuo labiau, kad pamatysim, kas bus toliau. Vakar kalbėjo škotų atstovė, nu, Didžiosios Britanijos, bet iš Škotijos, kuris sakė, kad mes esam visa širdim su jumis, su ES. Mes čia sugrįšim. Ir mes, na, tikėdamas referendumo, kas man atrodo vis tiek nėra gerai būtų, jeigu Britanija pati toliau byrėtų kaip valstybė, bet gali visko būti. Na ir žinoma, buvo dar man įspūdį paliko tai, kad daug pasisakiusių, kuriem vakar buvo tikrai diena leista daugiau kalbėti Britam, buvo daug pasisakančių, kad vat auga nauja karta. Ir ateis nauja karta, gal čia toksai perdėtas tikėjimas, aš nežinau, kokios ten nuostatos iš tikrųjų Britanijoje, bet mes sugrįšim. Na ir ta proga, iš tikrųjų, galbūt yra galima šiek tiek pereiti tokią, na, nepagrindinę temą, bet susietą mano manimu, bent jau mano mintyse. Na tai vis tik tai tas Britų Brexitas ir, taip sakant, visos tos čia kilusios nuotaikos ir diskusijos, kokia ES yra bloga, turėjo šiokį tokį poveikį ir pačioje ES, jeigu pasižiūrėti į paskutinius čia keletą metų. Na, tai matėm, kad tokių norinčių kalbėti, kad ES yra blogis, arba bent jau Briuselis yra blogis, jų buvo ir pačiam Europos kontinente. Bet tu dalyvavai vakar frakcijoje ir pasisakėjai, svarbiu, aš jau vėl perimu žurnalistės vaidmenį. Prašytumėm. Bet va čia susiję dalykai, ką tu sakai, tai svarstėm dėl tokių antieuropietiškų tendencijų Lenkijoje ir ypatingai turbūt Vengrijoje. Tai labai trumpai, nes čia mūsų į Vengriją, tai daug kas vis klausia, priekaištauja, jūs esat toj pačioj frakcijoje su Orbanu. Na, tai gal trupučiuką pakomentuot reiktų ir šitą dalyką. Tai čia, aišku, Europos Liaudies partija turi tą iššūkį, na, ir čia buvo svarstymų, kaip žinia, Fidesz partijos narystė yra suspenduota. Vengrijos valdančiųjų partijos arba premjero Orbano partijos. Tai suspenduota, na, tai jie neturi teisės balsuot, bet jie nėra išmesti. Nors ir nėra, ir dabar atrodo, kad tas suspendavimas dar bus pratestas. Toliau. Bet frakcijoje jie yra. Jie frakcijoje yra. Parlamente. Ir vakar kaip tik kilo diskusija, atėjo naujasis mūsų lyderis partijos, Donaldas Tuskas, na, visi žinom, gerai, Lenkų. Europos Liaudės partijos. Europos Liaudės partijos. Tai apie tai diskutavom, na, aš išsakiau savo tokį matymą, kad iš tiesų mes turim labai aiškiai vertinti, na, taip sakant, priežastis. Kodėl štai Orbanas yra toksai, pasisako kritiškai, vis kritikuoja Briuselį ir taip toliau, ten šaiposi iš Junkerio, anksčiau šaipydavosi. Nu, panašiai gal elgiasi ir kai kurie Lenkijos, bent jau dabartinės. Bet politės, ne taip ryškiai. Gal ne taip ryškiai, bet daro kai kurios veiksmus irgi sukeliančius daug problemų. Mano įsitikinimu, tai yra pasirinkta taktika, labai paprastai, kaip siekti pergalių savo šalies rinkimuose. Ir tam pačiam Orbanui tai veikia. Kaip rodo, taip sakant, demokratijos patirtis, ir čia žinomos tos ir filosofinės teorijos, kad populizmo tokioj bangoj labai svarbu yra įsivardinti priešą. Tai čia įsivardinamas yra priešas Briuselis, toj pačioj Vengrijoje, vat, premjero lūpomis, ir tada su juo kovoti, ir žmonėms tai patinka. Bet... Ir čia, kas yra svarbiausia, kad mano manimu, ką daro sąmoningai štai politikai pasirinkę tokį kelią, jie sąmoningai provokuoja Europos parlamento, mūsų kritinė reakcija, frakcijos kritinė reakcija, nes jiem tai naudinga jų pačių vidiniam politiniam, taip sakant, gyvenime. Bet kadangi mes tuos dalykus suvedėm ir su Britanijos išėjimu, tu kalbėjai apie tokios didelės, galingos valstybės, imperinės valstybės mentalitetą, na, reikia pripažinti, kad mažesnių laipsnių, bet vengrai irgi tą yra paveldėję, nes tai vis tiek jie turi tų skausmų dėl prastų teritorijų, bet... Ir teritorija sumažėjo, bet, nu, gal jau... Jo, tai aš tik tai pabaigsiu, kad mano manimu, iš tikrųjų, ką aš vakar ir sakiau, kad, nu, tai yra žalinga ne tik pačiai Europos Sąjungai, bet yra žalinga mūsų regionui, nes visų pirma, tai iš tikrųjų yra viena iš priežasčių, kodėl tie patys vokiečiai, prancūzai ar ten kokie nors italai, ar bent jau jie tuo naudojasi, sako, mes negalim toliau galvoti apie plėtrą į rytų partnerystės šalis, nes žiūrėkit, mes priėmėm Centrinę Europą ir kokiu turim problemą. Taip. Tai čia tiek apie šitą epizodą, bet dabar antrą, kuri tikrai būtų verta aptarti. Tai buvo šią savaitę daug ir tokių dalykų susijusių su atmintim ir holokausto metinių paminėjimas, bet iš tikrųjų labai svarbia iniciatyva Rasa tu pati ėmeisi ir gal keletą žodžių apie tą atminties grupę, kurią vakar kaip tik tavo iniciatyva ir buvo įsteigta.
Taip, vakar įsteigėm tokią grupę, neformalią atminties grupę. Beje, kai kas buvo norėję tokią formaliai įkurti dar praeitais metais, bet nepavyko ten formalizuoti jos. Mes tame nedalyvavom, bet, man atrodo, ten neformali tai leidžia taip laisviau veikti, laisviau dirbti. Ir susirinko gana nemažai žmonių. Mes, aišku, lietuviai, latviai, lenkai iš įvairių politinių grupių, buvo čekas, buvo vengrė, va, parašė irgi, kad nori dalyvauti. Užsirašė ir iš Ispanijos, ir iš Liuksemburgo, iš tų šalių, kurios nu, nepatyrė komunistinių, sakykim, dalykų, nes čia vis tiek mes daugiau inicijavom. Koks tikslas tos grupės? Mes rugsėjo mėnesį, kaip jau daug kartų kalbėjom, priėmėm rezoliuciją dėl skirtą, kaip tik tai buvo priežastis Ribentropo-Molotovo 80-metis, antro pasaulinio karo pradžia. Jau čia daug kalbėjom, nebepasakosiu, ji taip išsirutuliojo viskas, kad Putinas ją dar labiau užgarsino, ėmė šitą naratyvą savo pasakojimą, tokį sovietinį skleisti po pasaulį apie tai, kad jie čia vieninteliai išvadavo nuo baisių tironijų Europą, o rezoliucijoje mes parašėm, kad kaip tik karą pradėjo abu ir Sovietų sąjunga, ir nacių Vokietija. Tai toje rezoliucijoje beje yra ir daug kitų svarbių dalykų parašyta, ką turi padaryti Europos komisija, kad ir finansavimas turėtų būti skirtas, ten yra apie hibridinius karus rašoma ir galų gale rašoma apie tai, kad tos linijos Ribentropo-Molotovo pakto dar neišsitrynė ir kad ir ta pati Ukraina, ir Moldova ypatingai yra dar tesinistų padalinimų Europos tuometinių. Ir va, susirinkom į tokią grupę, ją įkūrėm, man teks būti jos koordinatorė, dabar jau matau, kad bus tikrai ką veikti, daug darbų, tai ką mes darysime, susitiksim ir su komisarė, planuojam susitikti atsakingą, būtent už tą kryptį. Jau užmesgėm ryšį šiandien, va, mano, mūsų asistentė Mantė Meškelevičiūtė užmesgė ryšį su Europos Sąjungos struktūrose, yra kurtas toksai stratkomas, kuris strateginė komunikacija užsiima būtent Rusijos propagandą įveikinėti, o Rusijos propaganda ir tas daugiau netgi negu propaganda, informacinis karas, vienas iš įrankių yra istorija, būtent kaip dabar aiškiai matom. Na ir mes užsiimsim, aišku, ne tik tai, tai nėra tik tai vien susiję su mūsų patirtimis, tokiamis lietuviškomis patirtimis, skausmingomis, bet taip pat žinoma ir holokaustas. Vakar dalyvavo ir iš organizacijų nevyriausybinių, kurios rūpinasi šitą dalim. Mes labai norim, kad pagaliau rastusi supratimas, kad ir tos aukos, ir tos aukos, tegu ir skirtingi tai buvo kiti, reiškia, ne tas pats režimas, ne tie patys totalitarai darė ir gal instrumentai kitokie buvo, bet vis dėlto, kad baigtųsi tas supriešinimas aukų ir kad mums rūpi apskritai Europos toks bendras supratimas apie istoriją, kad kuo daugiau sužinotų apie mus, bet ir pas mus, kad būtų kuo daugiau žinių apie kitus dalykus. Aš dar paskui norėsiu apie prancūzų filmą. Jo, tai iš tikrųjų ir aš jau norėjau tą patį. Tai tada tu papasakok. Ne, tik tai aš vieną dalyką, iš tikrųjų dar, ką tikrai reikia, gera iniciatyva, man atrodo, gimsta, tai... Na, ką mes, tai yra susieta ne tik su praeitim, tai yra susieta labai stipriai su dabartim. Tai va būtent, vakar ir kitko visi jo, pabrėžė. Ir ką labai aiškiai reikia pabrėžti, iš tikrųjų reikia sutelkti jėgas kovoti prieš naująjį antisemitizmą. Taip, visi jisai vienybė, yra. Jo, jisai yra ir prieš jį reikia kovoti, bet lygiai taip pat reikia kovoti prieš naują stalinizmą arba naują bangą garbinimo Stalino, kurį tas pats istorikas Putinas bando paskleisti per visą pasaulį. Tai iniciatyva, kuri gimsta laiškas Jungtinių tautų saugumo tarybai, gal poro žodžių irgi. Taip, mes inicijavom irgi tokį laišką, kurį dabar tik šiandien išplatinom parlamento nariams, kad tie, kas nori pasirašytų, jau yra užsirašysiu nemažai. Jungtinės tautas dėl ko? Dėl to, kad Putinas inicijavo tokį, na, sakykime, vėl nori padaryti šou didelį Jungtinėse tautose, kad būtų kalbama apie antisemitizmo atgimimą pasaulį. Kas yra svarbu, niekas nesiginčia, tačiau kai tai siūlo Putinas, tas žmogus, kuris reabilituoja Staliną, ir kai stalinizmas ir šitas baisus pasaulio ir Europos nusikaltimas yra paliekamas šone, tai mes kreipiamės to laiško į Jungtinių tautų būtent nares, saugumo tarybos narės, kad šalia to būtų svarstam, apibrėžiam, kas yra, kasgi siūlo, pasižiūrėkit, koks žmogus siūlo, ir kitas dalykas, parodydami, kad reikia svarstyti ir šitą baisų naują reiškinį, nu net tiek naują,
naują, bet, sakykime, reiškinį, kada atgimsta ne tik tokios fašistinės idėjos, bet taip pat ir stalininės. Man nesiseka valdyti, reiškia, pokalbio, tai laikas labai bėga. Bet dar porą žodžių apie, kaip tik vakar taip sutapo, kad turėjom galimybę prancūzų kvietimų, kas yra labai svarbu, pamatyti prancūzų režisieriaus dokumentinį labai stiprų filmą, kurį aš tikiuosi, kad bus galima Lietuvoje pamatyti. Mm-hmm. Apie gulagus, gulagų istoriją. Tai gal porą žodžių yra. Tai kad ir tu labai, labai gali pasakyti. Aš tik tai, nu ką, aš savo emociją galiu pasakyti. Žinot, mano senelis žuvo 42 metais Rešotų lageryje. Ir mes neturim jokios informacijos, jokios nuotraukos, jokių vaizdų. Nuvažiavom aplankyti ir ten viskas sunaikinta. Ten nieko nėra. Ir mano mama visada manęs klausė, savo, kada vakarų lyderiai atvažiuos pagerbti va, mano tėčio, ar ta prasme, kitų aukų, kurios buvo šituose lageriuose. Tai neįmanoma, todėl, kad nieks neišvadavo tų lagerių. Bet aš noriu ką pasakyti dar, kad kuo yra svarbu, būtent, kad prancūzai tai daro. Vakar vienas prancūzų parlamentaras, man atrodo, jisai klausė labai emocingą jautrų klausimą. Sako, kodėl mes to nežinojom? Aš augau šeimoj Prancūzijoje. Jis taip sakė, kur mano tėvai buvo jaunieji komunistai. Ir sako, mes tų dalykų visiškai nežinojom. Tai iš tikrųjų labai stiprus filmas. Aš tikiuosi, kad į trijų dalių mes vakar matėm tik vieną dalį, paskutinį. Beje, kartu su memorialu, labai svarbu pažymėti. Su rusų memorialu padaryta daug liūdimų, daug istorinių kadrų, kurių tikrai ne tiek daug galbūt yra išlikę. Ir tai buvo trečioji dalis apie gulagus po antro pasaulinio karo, jau po 45 metų, kas man leido konstatuoti labai paprastą, taip sakant, dalyką, kad štai tai, ką šitas filmas parodo ir parodo visai Europai, yra kaip tik tai, kas paaiškina, kodėl mes Lietuvoje, Baltijos valstybėse, centrinėje Europoje, kodėl mes nešvenčiam gegužės 9-os. Dėl kad po to mums prasidėjo tai, ką parodė šitas filmas. Ir paskutinis dalykas, tai aš tik tai palinkėsiu, iš tiesų, tai, ką šita grupė įsteigta Rasos gali padaryti ir kas laukia, čia yra labai daug. Ir vienas iš dalykų, kas pačiu artimiausiu metu, aš bent taip matau jau ir iš mūsų partnerių Ukrainoje klausimų, be abejo, bus gegužės 9-oji, kurią Putinas nori paversti savo režimo pašlovinimo dieną Maskvoje. Ir kuri, na, man atrodo, kad jūsų grupė, mūsų grupė, kadangi aš esu toj, mums reikia pasiūlyti galbūt kitokį šitos dienos paminėjimo būdą visoje Europoje. Ne tik primenant mūsų situaciją, kad tai mums nėra jokia pergalė šventė. Kad mes galim susirinkti ir pagerbti visas aukas. Nes mums tęsiasi karas. Mums tęsiasi karas. Mes galim pagerbti visas aukas. Žuvusias ir vienoje, ir kitoj pusėje. Bet kartu tai yra diena, kai galima būtų priminti, kad to buvo galima išvengti. Būtent. Viso karo buvo galima išvengti. Ir kad viskas prasidėjo nuo 39 metų, rugpjūčio 23-os, Molotovo-Ribbentropo pakto ir po to sekusių visų tragedijų. Tai ačiū labai, mano profesionalumas vesti laidas yra žymiai prastesnis, todėl sekančias laidas ves be jokios konkurencijos Rasa. Ačiū. Nu, kad ilgokai išėjo. Tai aš negaliu sustabdyti. Visą visiems, iki laimingai.